Sveiki. Trumpai. Lietuvos žiniasklaidai pasirodė informacija, kad slaptose NATO koridoriuose labai slaptai svarstoma informacija apie tai, kad Šimonytė galėtų būti NATO generalinė sekretorė. Ir apie tai neva tai rašo įtakingas britų laikraštis Financial Times. Vienok, atsivertus Financial Times, matai, kad ten parašyta, kad Lietuva norėtų, kad Šimonytė būtų NATO generalinė sekretorė. Ir niekas ten nieko nesvarsto. Antra vertus, mesgi visi puikiai žinom, kad vienintelis jos nuopelnas ir supratimas apie karybą, tai yra tai, kad jinai skaitė Šveiko nuotykius. Ir tai netremiamas argumentas prieš kitus kandidatus, kurie Šveiko nuotykių neskaitė. Tiek apie mūsų žiniasklaidos skelbiamas antis.